Turime tokį klasikinį džiagą. Varikliukas 4,2 litro, 6 cilindrai eiliai. Žodžiu, šiaip įdomus modeliukas, aš šitų Jaguarų nebaisiai kažkoks tai klasikinis gerbėjas, nesu kažkoks labai žinovas. Bet jo, tokių įdomų dalykų turi. Čia vienas, kur labai įdomus, tai yra du bakai. Čia pasirenki, iš kurio bako benziną pumpuosi. Vienam baigėsi kuras, persijungi ant kito ir kitą įkvoji. Žodžiu. Visokie variantai. O šiaip, čia žodžiu, vienas užpylimas, ten kitas bako užpylimas. Sakė, svirbliukas lyg tai nustojo dirbti. Čia toks dar vienas įdomus dalykas, į bagažinę nelabai išeina normaliai papult, nes jinai maksimum tiek atsidaro ir paskui nesilaiko. Žodžiu. Tai esmė, kad du siurbliai yra ir reiks pažiūrėti, nes tik tai sakė, kad nesigirdi, kad jie dirbtų tie siurbliai. Visai esmė, kad sakė, nedirba, tiksliau dirba ant trijų cilindrų, pirmas, antras, trečias, atrodo, sakė, nedirba. Tai pažiūrėsim, kaip čia kas duoda, kaip birštinė duoda, mačiau, kad bošų žvakės sudėtos, tai yra kažkokia galimybė, kad vėlgi mums pasikartos tas pats bairis, kad su bošų žvakėm jos brokuotos. Tai čia aišku būtų pats geriausias scenarijus ir visiems labiausiai patiktų pigiausias. Bet pasibandysim, čia atsinešiau šiaip žvakutę, įsimesim ir pažiūrėsim, ar nėra kibirkšties pirmam, nes jeigu su šita žvakė nėra, reiškia netame problema. Čia dar sakė žvakė laidžiai keisti, skriejikas, tas dangtelis. Aišku, čia dar labai negelbėja šitas dalykas, kad čia yra du karbiuratoriai. Nu, esmė, kad ne tai, kad du, bet esmė, kad karbiuratorius, tai jie su laiku tikrai parodo savo amžius, supranti, ir pradeda kažkas strikti, nevaikščiot, nepraleisti ten ir panašiai. Jos reikia perrinkinėti reguliariai. Tai čia labai didelį galimybę, kad su jais problema. Bet vis tiek kibirkštis turi būti, kibirkštis yra atskiras dalykas. Nu, pažiūrim, ar skirka yra pirmam. Gerai. Nu, čia yra. Tai reiškia, pirmam yra, dabar išsisukam tas naujas žuokės bošinės ir ją įdedam čia ir pažiūrim, ar jinai duoda skirką. Nu, pažiūrim, ką bošiniai žuokiai mums sakys. Nu, yra, dar pasukiškai. Tai tada man klausimas, gal tada šitas karbas neduoda kuro, o šitas duoda, nes sakė pirmas, antras, trečias. Nežinau, kaip jie nusprendė, kad nėra kaip ir išties, nors jinai yra. Bet tarkim, nebent gal nuo galų skaičiau, nežinau, nu žodžiu, aną galą galim irgi išsisuk pažiūrėti. O jeigu anas galas dirba, šitas ne, nu žodžiu, anam irgi yra skirka. Tada pabandysim purkštau čia degaus skysčio ir turėtų plius, nu tipo, tam kartui sudirbti bent jau. Nu ką rodo šeštas cilindras? Nu va, šeštam nėra skirkus, tada įdedam. Kita žvakutė dabar. Žiūrim su NGK žvakutė kažkokia. Nu, gerai. Reiškia, panašu, kad šita žvakė yra lieva. Dar kartą įdedam, pažiūrim, ar tikrai. Žodžiu, bošas nuvylė eilinį kartą. Šiaip tai, aišku, yra variantas, kad čia jas buvo užpylę stipriai, kaip jau mes pastebėjom su performanso reikalais. Kai įdedam žymiai šaltesnės žvakės ir reikia pilnai variklių sušilt, kad normaliai nudegtų žvakį, nes jeigu nespėja nudegti, tada užsineša ir žodžiu, irgi neduoda kibirkšties. Gal yra, aišku, čia galimybė kažkokia, kad visai nepašildyti, o labiau senas kažkoks variklis su karbiuratoriais ten, to benzo neaišku, kokiais kibirais ten duoda, tai nepašilus pilnai nenudega žvakį irgi, nu, yra tokia galimybė, bet nežinau, per daug sutapimus to bošu, kad aš jau pasitikėčiau, dėsim NGK. Nu, sudėtos visos mano 30 žvakės senos. Nežinau, nedaug turbūt šansų, kad čia užsikurs ir dirbs puikiai, bet nu, yra tokia galimybė, tai pažiūrim, kas čia bus dabar. Iškip purkštinam pagalbininkų. Panašu, kad benzas neateina čia. Reik žiūrėti tą siurbliuką.
Radom čia tuos siurblius. Čia bakas su pačiu žodžiu. Sparne grinai sėdi. Vienoj pusėj ir šitoj pusėj pažiūrėjom. Tai čia ateina maitinimas iš tą siurblį. Kai knopkę paspaudi, kai atjungi į kitą pusę turi ateit, bet kitoj neateina. Tai žodžiu, tikrinau siurblius pačius. Tai čia daviau tiesiai iš akumo, nieks nereaguoja. Anas irgi net nereaguoja. Net nekibirkščiuoja. Tai žodžiu, lavonai. Ir dabar imsim šitą. Dar aišku, kad netėna srovėje, na pas irgi reikia žiūrėti, gal koks saugiklis nudegęs ar kas, bet pradžiai tai reikia čia išsimti, pažiūrėti, kiek čia tragedija viskas yra. Na tai išsimim tuos žodžiu abu siurbliukus. Tai ten viduj bakuose stebuklų nėra kažkokio, bet ir tragedijos nėra. Yra šiek tiek korozijos. Tai žodžiu, bet nu šiaip nėra perpavęs, matau iš vidaus, ten kažkokių spuogų nėra. Tai manau, išimsim bakus, praplausim ir sudėsim atgal, nes čia kitaip praplauti nelabai yra šansų. Čia jie sparnuosi tie bakai, reiks čia biškį nusardyti, šitą sijoną nusimti. Ir tada turim šitas pompukės. Tai šitą matosi kaip ir tokia apynaujai atrodo, bet kažkodėl jinai užstrigus buvo. Tai nežinau, dabar mes atstrigo dabar ten pabarbenus, bet nežinau, kiek mes čia veiktų, tai tiesiog reikia sutvarkyti. Ir šita matosi sena, tai jau, žodžiu, nuvešim abi, atrestoruot pabandyti, ar gal turės pakaitalus kažkokius. Čia matosi durbdelių priedės, filtras, tai irgi labai greit užkiša, už tai reikia išplautus bakus. Paskui, aišku, laikyti jau kuo pilnesnius, kad nebūtų ta korozija, nesitestų. Aišku, yra visokių ten variantų, kaip išdažyti ant tikrozijai tą visą padengtą baką, bet čia Lietuvoje tai nulis, ką gali rasti, nieko. Ir žodžiu to klausimu, tai jeigu pastovi važinėjant, tai problemų čia su juo nebus. Aišku, jeigu stovės tą mašiną su pustuščiu baku, tai tada vėl su pustu. Sardėjim vieną karbą, viskas ten suplūdė, buvo kaip ir okei. Nu jo, viskas žodžiu ten gerai ir ten viskas vaikščioja, nieks nestringa. Aš čia su tais karbais, kai nesu kažkoks tai ten žinovas, tai per daug nelindau. Bet ši čia sardėjim ir radom, kad čia yra paimėjęs nulūžęs. Tai čia gali būt, kad dėl to sakė, nedirbo trys cilindrai. Už tai, kad tas paimėjęs, nu reiškia, kuros nusenka žemiau ir pradeda nedirbti. Ir, nu žodžiu, esmė, kad negerai. Reiktų gauti kažkur tai šitą snapuką, čia kur statusi, ir nežinau, kaip mums pavyksta jį gauti. Bet nežinau, kaip čia kitaip apsėti. Nes aš nežinau, ar matysi čia kiekvieną ardžiau, bet čia turi būti, nu čia toks nulūžęs kampas 9 laipsnių ir iš šoną paėmimas iš čia. Įdėtas dar silikoninis manžetukas, silikonas su benzu nelabai draugauja, tai žodžiu, jisai iš burko yra didesnis negu reikia dabar. Esmė, kad reiks guminį žiedelį kitą tinkamą panaudot, paraut kažkur, bet ten, manau, nu, nėra tokia didelė problema, kaip kad su šitu capuku. Dar kame problema yra, kad čia kai tas buvo manžetas, jisai per storas ir dar gal paburko ir dėl to. Esmė, kad matosi, kad čia yra normaliai taip tarpukas, tai jisai tiesiog prasprogdino ir visur aplinkui, tai nežinau, čia galima pabandyti paplot tas vietas, kad jisai išsilygintų, bet gali sutrūkti. Tai čia, žodžiu, irgi loterija. Nu, plus minus būtų gerai naujas karbas turbūt. Arba kažkoks remkomplektas šito dantelio, nežinau, ar būna remkomplektas. Žodžiu, biškį įsivėlėm. Na ir tuo pačiu dar sardėm šitą reikalą. Tai čia, pasirodo, yra integruota į šitą, nu taip, atskirai nuo karbiratorių įdomiai akceleracijos pompytė. Tai, nu, reiškia, kad staigiai gazą duodam, kad staigiai ir paduotų kuro, kad nepridustų. Tai čia va ta pompytė, pati diafragma, jinai nesuplyšus, tokį biškį pagyvenus, bet dar gyventų, manau. Bet radau dar čia, tai yra diafragma, panašu, kad čia yra garų įskirta, jinai, nes čia išmetimas ateina, o čia eina į siurbimą, nu toks, žodžiu, gal nėra čia labai reikalinga, galima būtų užglušint, bet, nu, esmė, kad vis tiek, jeigu komplektą remontinį gausim, tai pakeisim.
Nes čia irgi matosi viskas juoda, o turėtų čia būti švaru atskirta nuo visko. Ir lauksim REM komplekto turbūt. Pasiėmėm žarnelių visokių čia, va, tai iš hidroskando. Turi ir etanolinių ir benzinui, tai tam Jaguarui nereikia etanolinių, tai žodžiu benzo. Bet esmė tame, kad čia tau žarnos, nu, metras ten virš 10 eurų kainuoja, bet ją vieną kartą dėjai ir pamiršai, o ne taip kaip iš ten autodalių parduotuvių, nusipirkite ten tą belę kokią ir jinai ten laiko pusmetį. Pakeitim dar čia žarnelių, aušinimo čia ir vamzdelius, nes buvo supuvę, kaip matėt. Taip pat dar radom, kad čia šita paskirstytojo membrana, kur pankstin pavėlint, yra sutrūkus, nes nu reiškia, kai orai traukiasi, oras visiškai nelaiko vakumo ir nedirba tas pankstinimas. Tada ten vat, apsišikaliuojate paleistai per tepalo filtro korpusą, greičiausiai reikta tripinėlę pakeisti. Dar čia suoklis, kur yra irgi čia tai 9 laipinių tokia alkūnė įdomi švanga, tai irgi reikia ją gauti, manau, originalą reikia bandyti užsakyti. Ten kaip tik užsakymą daro tų visų detalių, tai manau turėtų būti. Nu ir bent jau per šitą kampą vieną, tai už tų dantarių tarpinį panašu, kad leidžia nemažai, tai irgi reiktų pakeisti. Pakeitėm iš karto filtriuką, kurio čia, žodžiu, ne originalus, bet pritaikytas toksai, tai irgi... Žodžiu, tokį patį pritaikym ir sardėjim seną, tiesiog pažiūrėti leidimumo, kiek čia brudo yra pritraukta, nes šiaip matosi, skričiausiai nebuvo labai senai keistas. Bet pažiūrėjus į brudą vidui, tai čia yra žiaurų žodžių, tokių stambių ir netokių stambių šiukšlių pilnas, pritraukia visokio brudo tokio pačio, kaip buvo bake. Dar sakė savininkas, kad stabdžiai labai prasti čia to džiagų. Aišku, jie gal nebus čia tokie superiniai kaip naujų mašinų dabar, čia visgi 7-9 metų jisai. Bet aišku, turi ir važiuoti. O dar fainas koks dalykas, tepimo taškas padarytas guoliui rato. Bet esmė tame, kad rato guolis kliba, tai jį reikia paveržti. Čia nuimsim kamštuką, pasiverš. Neklibės ir kartu stabdžiai bus normalesni, nes kai rato guolis kliba ir diskas kliba ir skersuoja kaladėlės, gaunasi stabdžioj daugiau reik pedalų nuspaust, kad stabdytų ir jisai būna minkštesnis, kai kliba guolis. Tai abu priekiniai kliba, galinius eisim dar pažiūrėti, paskui važiuoklę visą kitą pažiūrėti ir nusimsim ratus, paskui žiūrėsim, kaip diskai atrodo, kaip kaladės atrodo ir panašiai. Taigi nemažai čia mes ką patvarkėjom šitam džiagui, cilindrą pagrindinį pakeitėm, nors čia dar žodžiu pūslę finalį irgi reiks tvarkyti, dabar lupsim. Tada tepalo aušintuvo, tada karbus perinkom dalinai. Sureguliavom mišinius maždaug viską čia, kiek išeina, nu bent jau kol kas, nes čia dar pusės, nu čia dar turi statytis reikalas vienas, kur šaltam užkūrimui, man atrodo jisai labiau ir plus garo sistema, tai čia dabar tas pašalinta užglušinta. Nu ir žodžiu, esmė, kad dabar viskas kuriasi gražiai, brūpti ir dirba, visi cilindrai, viskas tvarkingai, tik tai ten su stabdžių pusle kažkas tai vakumą praleidžia į saloną, nes nugirdysi, kad ten kai nuspaudi pedalą stabdžių, iš karto pradeda oras eiti. Kitas dalykas, tai stabdis žiauriai nejautrus ir jį reikia stipriai spausti, kad stabdytų. Aišku, ten su to vakumu irgi susiję, nes pusliai vakumo turbūt nėra ir nepadeda stabdžio spaus normaliai, bet ir šiaip ten, žodžiu, bus kažkas dar daugiau. O toliau, nu tai žodžiu, jo pakeitim tiesiog čia dar visokų dalykėlių, patvarkim, sustatym į vietas, ten greičių dėžį dar perrinkta matosi neseniai, bet leidžia per visus galus. Tai žodžiu, vienoje vietoje ten užsandarinau, kur ten taip tiesiog paprastai sugalvojau laikinai, nu tiesiog, kad nebėgtų ant žemės, nes... Tiesiog stovi ir per naktį ten balutė tokia prikapsi, tai ten, žodžiu, per mėnesį, nežinau, pusę litrų. O toliau dabar, tai, žodžiu, kuriasi kaip bitutė. Šaltas nelabai nori dirbti už tai, kad, nu, tiesiog nėra tos dalies ten, kur šaltam kūrimui pats oso to.
Bet šiaip tai žvėris. Du bakai. Tai žodžiu, vieno bako vienas, kito kitas ir bliukas girdisi dirba. Iš pusės pasukimų dirba, supranti. Nu tai žodžiu, dabar lupsim pūslę. Čia bandysiu šito cilindriko neatsisukus vamzdelius, nieko neatjungus, kad nereiktų vėl orinti be reikalo. Nu, čia matom pūslė, ta ora kaip ir laiko, bet kai stabdi tik tai biškį spustelni iš karto į saloną girdės eina oras ir jisai pastovė eina, kol net leidžiam pedalų. Tai, nu, tiesiog kažkur kažką rasim. Ir esmė, kad ir variklis net pradeda normaliai nedirbti, nes greičiausiai vakumą paima jisai nuo kažkokio arti vieno runnerio, kurio eina į cilindrą ir ten gaunasi. Daugiau tas cilindras oro gauna, būna jam per liesą ir nedirba. Šiaip keičiant cilindriuką aš jau mačiau, kad ten viduj visoko, nu, stabdžių skyšio buvo, nes tas cilindriukas keuras buvo senas ir ten varė ir ištraukiau dar, aš ten nežinau, kokią 200 ml turbūt stabdžių skyšio iš vidaus pūslės, kas toli gražu nieko gero pūsliai. Tai žiūrėsim, ką mes ten rasim, bet gali būt, kad keisim visą pūslę. Nu, tiksliau, užsakinės tą pūslę. Gerai, kad yra tokiom mašinom detalių visokių iš anglų užsakyti. Pagaliau iškrapštį mes tą pūslę su visu tuo pedalo reikalu, nes čia atskirai nebuvo vietos, ta prasme, šiek tiek trūksta patraukti į priekį ir būtų išsėmus, bet žodžiu, nepadaryta tas dalykas. Kitas dalykas, čia nežinau, ką inžinieriai tuo metu galvojo irgi šitą fiškį, ta prasme, ši čia prisisuka su šešiais varžtais šitas visas pedalo reikalas ir vat pats tas kampinis yra ne varžtas, o špilka, jinai išlindu žemyn ir reiškia veržliai užsisuka. Ir kaip tik tie šita vieta, va šita fiškė trukdo, kad pakelti į viršų, reiškia, kad ištraukta špilka. Tai jeigu nebūtų ten špilkos, o visur kaip varžtai, tai irgi varžtas būtų, viskas būtų ok, ten iš šono pasitrauktų ir pasikeltų tas pedalas. Bet ne, ten yra špilka, reikia vietoj į viršų pakelti, šitą fiškę nutraukti į šoną, kad ją patraukti į šoną, atsukti, ten prieimas yra visiškai tragiškas iš vidaus, nes reikia vos ne ten išsardyti visus pečius ten. Bet žodžiu, šiaip netaip atsukau, nežinau dar kaip prisuksiu, nes čia du varžtai sukasi tą fiškį visą. Ir, nu, žodžiu, nesuprantu, ką jie savo galvoju. Čia vos nepaimt, šimtą špilką dabar iš to pedalo viso reikalo ir įsukt varžtą. Ir ta prasme bus kaip normaliai, tai nežinau, gal taip ir padarysim. Na, o šičia visas, žodžiu, stabdžio pedalo reikalas yra. Dabar eina pedalas, tada eina persivirti ten tokią ir kad, reiškia, netrauktų, o spaustų ir, žodžiu. Esmė, kad viską dabar įsardysim ir žiūrėsim, kas čia negerai yra, ar tik tai su pūsliai blogi reikalai, ar čia ir ta mechanizme, nes čia, ta prasme, ne tik, kad svirtis ir ta svirtis spaudžia pūslę, bet čia yra svirtis, tada svirtis spaudžia kitą svirtį ir tada ta svirtis jau spaudžia pūslę. Turime naujutėlę stabdžių pūslę džegui. Dėsim ant pedalų ten to reikalo viso ir bus ledas. Viskas puikiai veikia, šiaip, nu, čia garažė tik tai pastebdinėjau, bet žymiai geriau, dabar jautrumas labai normalus, nes pirmai tai ten reikdavo taip normaliai įspausti jau pedalą, kad kažkiek stabdytų, o dabar jau net nebaisu stabdyti, nu, važiuoti tiksliau. Dar beliko sulaukti karbiratorius, ten rim komplektų dalies, tos akceleracijos pompytės ir bus viskas. Taigi, gavome pagaliau Jaguarui šitą rim komplektą. Kuro pariebinimo reikalo ir agaro, čia žodžiu, visas dalykas. Nes su karbai viskas perrinkta, viskas ok, bet šitas, žodžiu, šitam nebuvo detalių ir atskirai. Turim viską atskirai. Čia pati pagrindinė problema, tai yra, kad šita diafragma yra plyšus. Ir niekas ten, žodžiu, nesigauna, kad jisai veiktų normaliai. Ir toliau, aišku, pilnas komplektas, visokie filtriukai, čia netgi šitas vamzdukas pridėtas yra. Tarpinėlės irgi visos, diafragma čia dar būtent kurio pariebinimo ir taip toliau. Tai sumesim viską ir bus naujas dalykas. Viskas, perrinkta, surinkta, sureguliuota, viskas dabar ledas prie magaziko tvarkingai, šiltas, šaltas, pasijungia viskas čia žodžiu. Miškiai važiuojam, praliek dar pažiūrėti, kaip čia važiuojasi. Trūksta dalykų dar, nes ten tvarko tą tarpą salone.
nemažiau gerai. Kartais pustelni gazuko ir rauna. Stabdžiai blembasi to nauja puslė, tai kosminiai, ta prasme, naujų mašinų nebūna tokie jautrus. Kenu? Miškinių. Kodėl miškinių? Aaaa. Buvo bazaino. Aš jau bandainu. Tarzanos. Kelios lempos tokios atsistoja. Tarzanos soundtrackas.